Everybody welcome here. Sveiki visi šiandieną. And thank you for translating for us. Padėkoju man už vertimą. So we start with the guided meditation and activation as usual. Pradėsime nuo vedamos meditacijos ir nušvitimo aktyvacijos, kaip visada. Those who wants to have it, they will have the video on. Ir tie, kas norėtų tai priimti, būkite įsijungę savo video. And you need to have the microphone off. Yeah, thank you very much. Good. O taip pat išjungite savo mikrofonus, kad nebūtų trukdžių. So we start by just sitting here. Ir pradėsime tiesiog nuo sėdėjimo čia ir dabar. So to speak, landing on this spot. Taip sakant, nusileisime ant žemės. And closing our eyes. Užsimerkime. Ar gerai girdisi? Norėjau paklausti. I guess there are no Lithuanians. Yeah. I just asked, can you hear me? Yes, I hear you very good. Huh? Okay, thank you. Thank you. Thank you, Jolanta, for translating. But I guess if there are no one who needs translation, maybe we don't need to do it. I think Rasa needs. Rasa? Okay. Yeah. Okay. So we're just noticing how things are coming and passing here. Mes tiesiog pamatome, kaip visi dalykai ateina ir praeina čia. Experiences, feelings, thoughts. Patyrimai, mintis, pojūčiai. One thing replacing the other. Vieni dalykai pakeičia kitus. We just leave it alone for the moment. Mes tiesiog juos palikime šiuo metu. We're not interested in this. Ir nesidomėkime jais. But we don't push it away. Ir nenustumkime jų. We just allow everything to be exactly as it is in this moment. Tiesiog leiskime viskam vykti taip, kaip yra šiuo metu. Just noticing how things are passing. Tiesiog stebime, kaip dalykai praeina. One thing replacing the other. Vienas dalykas pakeičia kitą dalyką. It's a flow. Tėkmė. A dance of phenomena arising and falling. Šokis. Fenomenalus šokis pakilimo ir nusileidimo. We allow everything to happen in the way it happens. Leiskime viskam vykti taip, kaip tai vyksta. Not interested in anything. Niekuo visiškai nesidomime. Even thoughts are allowed to be here. Netgi mintims galima čia būti. Thoughts are part of this meditation. Mintis yra dalis šitos meditacijos. We don't push them away. Mes jų nenustumėm. We're simply not interested in them. Mes tiesiog visiškai jomis nesidomime. And then they usually subside more and more, but they can be in the background. Jos gali būti kažkur tai galutinėme plane. So we just sit here now, Dabar mes čia tik sėdime allowing the moment to be exactly as it is. ir leidžiame šiam momentui būti tiesiog tokiam, koks jis. Not interested in anything particular. Niekuo ypatingai nesidomime. Not doing anything at all. Ir visiškai nieko nedarome.
Okay, we can take a couple of minutes to come out of meditation. Porą minučių atsigaukite po meditacijos ir grįžkite. What should we do with this boring moment? Ką mes turėtumėm daryti šiuo nuobodžiu momentu? We have been looking at many obstacles that may hinder you from seeing that you're already enlightened. Mes žiūrėjome daugelį trukdžių, kurie trukdo mums pamatyti, kad mes jau nušvitę. One of them has not been covered here. That is boredom. Vieno dar nesvarstėme ir tai yra nuobodulys. It may be strange that it can be an obstacle for seeing the truth, Keista, kad tai galėtų būti kliūtimi pamatyti tiesą, but it can also be the case. bet tai irgi gali būti. Boredom can be so strong Tai gali būti taip stipru, šitas nuobodulys, that it becomes a state, kad tai tampa kaip statusų būsena, more or less permanent in us. pakankamai pastovus mumise. This concept of boredom has been researched quite much. Tas nuobodulys kaip tyrinėjimas, galima sakyti, Within psychology, philosophy, psichologijoje, filosofijoje, neurophysiology, fiziologijoje, sociology, sociologijoje, but we haven't found any good definition of it actually. bet mes niekur neradome gero apibrėžimo šitam. In psychology, they talk about not having enough stimulation. Psichologijoje tai sako, kad nėra pakankamos motyvacijos, stimulacijos, Which can be a little strange considering how much input we have from every moment in our daily life now. kas ir keistoka, turint omeny, kiek mes daug įdedame į savo kasdienybę. It can also be connected to depression, but it doesn't have to be so. Tai galima prilyginti depresijai ar sujungti su depresija, bet nebūtinai tai turi būti taip. And the philosopher Martin Heidegger, he wrote 100 pages about boredom. O filosofai gali pasakyti, kad jie prirašo 100 puslapių apie tą nuobodulį. In his book, What is Metaphysics? Tas knygos metafizinis. In sociology, we're talking about the factory situation in industry society makes us bored. Sociologijoje mes galime sakyti apie dar kitus aspektus to nuobodulio. That can make us start to consume things, Tai gali paaiškinti, kaip mes panaudojame dalykus. to get away from this boredom. Dažnai mes perkame ar naudojame dalykus tam, kad išvengtume nuobodulio. Life is boring. Gyvenimas yra nuobodus, It's a thought. Huh? tai mintis. Or I feel bored. It's a feeling. O aš jaučiuosi, aš nuobodžiauju. Tai kaip jausmas. It may become a state.
Tai gali tapti kaip tezė, that can actually be so strong that we don't see what is behind the boredom. tai gali būti taip stipru, kad mes net nematysime, kas už jos slypi. Your enlightened state. Jūsų nušvietimo būsena. And that is nothing to do with boredom. Ir čia nieko dėtas jūsų nuobodulys. On the contrary, and nothing to do at all with the boredom. Iš tikrųjų, tai visiškai nieko bendro neturi su nuoboduliu. When everything is seen as fresh and new every second. Tame jūs pamatysite, kad viskas yra šviežia kiekvieną sekundę. But boredom has also been connected to creativity. Nuobodulys irgi gali būti sujungtas su kūryba, kūrybiškumu. They say that the brain, we don't get enough input, start to be creative. Smegenys sako, kad jie negauna pakankamai impulsų tam, kad būtų kūrybiškos smegenys. There have also been some ideas about not letting the children have so much toys because they can be more creative then. Sako, kad vaikai turi daug daugiau pasirinkimų, kad būtų kūrybiškais. There's nothing that needs to be bad by having a bored time. Sako, nieko nėra čia blogo, kad mes turime kartais nuobodulio pilną laiką. Because then creative thought may come to the surface. Nes po to, po nuobodulio kūryba ateina į mūsų mintis. What we're talking here, it's about boredom becoming a state which is so strong that it hides the truth from being seen. Tai skiriasi tuom, kad už nuobodulio slepiasi tam tikra būsena, kuri neleidžia mums pamatyti to. Why is it here in the first place? Kodėl taip yra išvis? Well, one reason is that we believe that this moment now is not complete. Vienas iš paaiškinimų to yra tai, kad šis momentas nėra išbaigtas. Are you sure? Ar jūs tikri tuo? Or is it just a thought? Ar tai tik tai mintis? This moment is boring. Šitas momentas yra nuobodus. Is it really so? Ar iš tikrųjų taip yra? What is here Kas tai yra in this moment? šiuo metu? Beside this feeling of boredom, Šalia to jausmo, to pojūčio nuobodulio. beside the idea about future being bored that we don't know anything about. Arba ties mintimi, kad ateitis yra nuobodi, tai neturi nieko bendro. Well, I am still here. Nu kągi, aš vis dar čia. A sense of just living, Tiesiog gyvenu being aware of this boredom. ir tiesiog stebiu tiesiog suvokiu, kad tai yra tas nuobodulys. And this sense of being here, Tai yra tiesiog pojūtis buvimo čia. if we can come to by just asking the question, am I here? Reikia paklausti, ar iš tikrųjų aš čia? And we come to this place of just living, existing. Ir ateiti į tą momentą, kai, tai yra tiesiog buvimas, tiesiog egzistavimas. And if you do this now, I can ask the question, is this place boring? Ir tada ateiname prie to klausimo, ar ir šita vieta yra nuobodi. And probably you will say no. Tikriausiai atsakytume ne. And this place of just being here Ir ta vieta tiesiog buvimo čia is not boring at all. visiškai nėra nuobodi. Is filled with existence, Tai pripildyta būties, vibrating life, vibruojantis gyvenimas, free and beautiful, laisvas ir nuostabus, and joyful. ir pilnas džiaugsmo. All of the totally opposite of what we call boredom. Tai yra visiška priešingybė to, ką mes vadiname nuoboduliu. So in this way, we can actually use boredom as some kind of way to see what is really here. Todėl šiuo metu mes galime panaudoti nuobodulį tam, kad pamatytume tai, kas iš tikrųjų yra čia. Instead of just go to thinking.
Vietoj to, kad eitume tiesiog į mąstymą. I feel bored now and my life is boring. Ai, man tiesiog dabar nuobodu ir mano visas gyvenimas nuobodus. It's just a thought. Tai tik mintis. And if we just care to look, is it really true? Bet jeigu giliau pažiūrėti, ar tai iš tikrųjų tiesa, What is here actually? kas iš tikrųjų yra čia? What is here actually when I don't believe that life is boring? Kas iš tikrųjų yra čia, jeigu aš netikiu, kad gyvenimas yra nuobodus? We can use it as a tool. Jūs galite tai panaudoti kaip įrankį. If we feel bored one day, we can just take one deep breath. Jeigu jūs jaučiate nuobodžiaujantis, tai tiesiog pakvėpuokite giliau. We just say it to ourselves in our own language. Galite pasakyti savo kalbą. How is this moment experienced if I don't believe it is boring? Kaip jaustusi, kaip išgyvenčiau šitą momentą, jeigu jis nebūtų man nuobodus? You can try this for yourself, or you can come to individual session. We can do it together. Jūs galite pabandyti tai patys arba ateiti į individualias sesijas ir pabandysime tai kartu. As another aspect of this boredom, it is that the mind is quiet. Yra dar vienas to nuobodulio aspektas, kad mūsų protas yra ramus. It's usually that it doesn't have anything to think about. Paprastai čia net nėra apie ką galvoti. Oh, this is boring. Ai, viskas nuobodu. I want to think about something. Aš norėčiau apie ką nors pagalvoti. I want to think about the future. Norėčiau pagalvoti apie ateitį. Or whatever it is. O apie beleką. But when they talk about boring, it means that the mind is quiet, more or less. Bet kai kalbam apie nuobodulį, tai reiškia, kad mūsų protas yra daugiau ar mažiau ramus. And then that we can also use. Ir mes taip pat galime tai panaudoti. Now the mind is quiet. Dabar mano protas ramus. So I can meditate. Tai aš galėčiau pamedituoti. I just leave the moment as it is. Ir palikime momentą tokį, koks jis yra. Including the feeling of boredom. Taip pat įtraukiant ir nuobodulio jausmą. Not interested in anything specific. Niekuo ypatingu nesidomėtume. Doing absolutely nothing. Ir nieko absoliučiai nedarome. The non-doing meditation, we call it. Mes tai vadiname nieko nedarimo meditacija. So in this way, the boredom can be a way to enter the meditation even. Tai šiuo metu nuobodulys gali padėti mums įeiti į tą meditaciją. The last aspect. Paskutinis aspektas. Is the idea that this moment is not good as it is. Tai mąstymas apie tai, kad šis momentas nėra geras toks, koks jis yra. It should not be boring. Jis neturėtų būti nuobodus. But if the feeling is there, the feeling is there. Bet jeigu pojūtis yra ten, tai pojūtis yra ten. Then we can use another tool. Tada galime panaudoti dar vieną įrankį. As most of you already know. Kaip ir daugelis iš jūsų jau žinote. Just taking one deep breath. Tiesiog giliai įkvėpkime. How is this moment? Experience this moment. Kaip jūs išgyvenate šitą momentą? If I don't believe that it should be different from what it is. Jeigu netikite, kad šitas momentas turėtų būti kitoks, negu jis yra. We're questioning the protest. Mes klausinėjame protestą. That is coming. Kuris pakyla. Because boredom in itself is a protest. Nes nuobodulys, pats nuobodulys ir yra protestas. What is here shouldn't be like this. Kas čia neturėtų būti taip, kaip yra. Then we can use that tool. Todėl galime tai naudoti kaip įrankį. How is this moment experience if I don't believe it should be different from what it is? Kaip aš išgyvenčiau šitą momentą, jeigu jis būtų kitoks, negu jis yra. Just let it sink in, so to speak, and wait. Leiskite tam įsigerti ir palaukite. This was just a short, brief, little survey of what boredom can be. Tai tiesiog trumpas, lengvas tyrinėjimas, sakykime. It's not meant to be a complete lecture about boredom. Tai neturėtų būti pilna paskaita apie nuobodulį.
it's just to see that there is also this little trap of boredom that can be an obstacle for you not seeing your freedom state, which is already here. Mes tiesiog panaudojame jį tam, kad pamatytume, kad tai taip pat gali būti mažučių trukdžių, tam, kad pamatytume, kad nušvitimas yra jau čia. And we were talking about it here because we have met an individual session with people. Mes kalbam apie tai dabar čia, kadangi mes tik apie tai kalbame ir per individualias sesijas. It's not some kind of theory. It's coming from direct experience with people. Tai ne kažkokia teorija, tai atėjo tiesiog iš žmonių patirčių. Now enough talking from my side. Iš mano pusės šiuo metu tiek. So is there anybody who wants to say something? Jeigu kas nors, ką norite pasakyti ar dadėti. In whatever area? Apie nuobodulį. Ar apie dar ką nors. Maybe none of you have this obstacle. Gal niekas iš jūsų dar nėra susidūręs su šita kliūtimi. We can talk about something else. Galime pakalbėti apie kažką kitą. If there is something that you want to talk about. Nuspręskite, apie ką norėtumėt pakalbėti. There is no time to be bored. Nėra laiko nuobodžiauti, aš sakau. I hope this little lecture was not too boring. Tikiuosi, kad šita maža paskaita nebuvo nuobodi. Per daug nuobodi. So we will continue our meetings this week, as you know, these coming weeks. Mes tęsime mūsų susitikimus šią savaitę ir ateinančias savaitės. And always begin with the meditation and activation. Visada pradėsime nuo meditacijos ir aktyvacijos. And for those who want to have this activation, need to have the video on. Ir tie, kurie norėtų sulaukti aktyvacijos, prašau, turėkite įsijungę savo video. Okay. Thank you for now. Very much. Thank you very much. I do it like this because I'm in India. Thank you. Thank you. Thank you very much.